buckling, Trevon Hughes, number 13. Known set buckling, Gospel! Kovoje metė kur kas geriau. Žalgiriečius įmetė. Nėra erdvės metimui vienoje pusėje per Hughes'as. Prieš jį dabar matymės Pocius. 3 sekundės atakai, Jūzo antrasi šūvį darė žalgiriečiai, 15 kartų suklydo Latvijai. Trevonas Hughes'as pro galinę liniją, pabūgo Klimavičiaus, Dežonas Kolinsas sugrįžta prie VEF'o į žaidėjo. Pražanga neteisingai, centimetrų ūgio gynėjas, paskutinėse rungtynėse su Kalevu pelnės 10 taškų. Hughes'as. Tai nepadėjo užbaigti sėkmingai atakos metimu. Hughes'o ilgas perdavimas į priekį, tik ką, atrodo, galima buvo laimėti mikro dvikovą Mantui Kalnieną, taškų pelnyti nepavyksta ir štai jau prie kito krepšio. Hughes'as. Rakoskis. Pažeidžia taisykles, į aikštę grįžta pagrindinis žaidėjas Hughes'as. Dviguba gynyba buvo prieš Hughes'ą, nes 10 sekundžių. Sirenos laikys kambulį aikštės šeimininkai. Hughes'as prieš Kolinsą, Keino užtvara. Hughes'as iš vidutinio nuotolio, nekartu aiškinti santykių ir neišsiečia rankos. Žalgiriečiai, nors ir turi 10 taškų persvarą, pelno savo 6 tašką. Šiandien 100% metantis krepšininkas iš 3 taškų zonos, 3 iš 3, o Hughes'as, na, karštakošis krepšininkas, ne pirmą kartą matome po teisėjų švilpuko skubą išmušti kamuolį tai Dežonui Kolinsui iš rankų, tai po to karščiuojasi, kai atrodo, na, epizodas iš esmės nieko ypatingas, na, tiesiog nugrivoja, atsistoja, atsiprašo tavęs varžovas ir žaisi toliau. Na ir štai taip, teisėjas ir kalba su Trevonu Hughes'u apie tai, kad nereikėtų reaguoti net 20 taškų ir 30 naudingumo balų. Įspūdingas pasirodymas leido Keinui patekti į simbolinį 6 turo geriausių krepšininkų 5-tuką. Ir toliau. Žalgiris susiduria su tokiomis jokingomis problemomis. Štai čia žaidimas su Hughes'u. Žanas Kolinsas didina Žalgirio persvarą iki 7 taškų. Labai reikalingas Kauno ekipos metimas, pirmasis tikslus metimas iš žaidimo. Antrajame ketvirtyje, tiesiog gynybas, trys minutės 45 sekundės iki antrojo ketvirčio pabaigos. Hughes'o metimas iš toli, po ilgos pertraukos, Hughes'as primena apie save, minutė 40. Hughes'as. Prieš tai Martynas Pocius visus 4 dvitaškius pataikė. Hughes'as. Nesiryžo Marjanovičius. Šį ketvirtį. Laimėjo Urigo Sefas 23-19. Hughes'as iš toli. Per stipriai. Kokie prie 3 taškų linijos. Gavo perdavimą iš karto. Metė kamuolį legionieriui. Pritrūko tik sėkmės gaudant kamuolį. Hughes'as aukštai pašokė. Hughes'as marškinėlių. Pats Marjanovičius drąsiai. Vičius nepašokęs, sugauna kamuolį, nėra. Hughes'as. Atsigauna Rygos VEF'o gerbėjai matydami. Dežonas Kolinsas netrukus grįžt į žaidimą. Hughes'as iš toli. Hughes'as, Tyleris Keinas ir 10 numeris pats Amkanas. Kol kas bent jau pozicijos lyderis pagal šį statistinį rodiklį vieningoje lygoje. Po 4 rezultatyvius perdavimus atlieka Kalnietis, per kur Klimavičius iš toli. Hughes'as. Hughes'as. 4 sekundės. Jankūnas arti Hughes'o.